Šiais metais Šiauliams su Atlantu žaisti nesiseka, ypač savo aikštėje. Pirmajame rate pralaimėta 1-3 ir šios rungtynės vyko pagal panašų scenarijų. Jau pačioje jų pradžioje slystelėjęs Mindaugas Lukoševičius praleido varžovą, po kurio perdavimo įvartį pelnė Andrius Petreikis. Po 10 minučių Šiauliai turėjo galimybę išlyginti rezultatą. Klaipėdietis baudos aikštelėje sužaidė ranka ir į Atlanto vartus skirtas 11 metrų baudinys. Jį realizuoti buvo patikėta Mantui Kukliui. Tačiau jam, kaip ir anksčiau Viktor Raskov du kartus bei Butavičiui kartą, įmušti iš 11 metrų nepavyko. Iš 4-0 toks Šiaulių komandos rezultatas šiais metais mušant 11 metrų baudinius. Nors nei viena komanda nedemonstravo gražaus žaidimo, svečiai buvo šiek tiek tikslesni ir greitesni. Ir tik kartais šiauliečiams pavykdavo sukurti pavojingesnes atakas. Antro kėlinio pradžioje Atlantas padvigubino skirtumą. Įvartį suskubęs pirmas prie kamuolio pelnė tas pats Petreikis. Giedrius Arlauskis sureagavo į smūgį, tačiau antrą kartą išgelbėti komandos jam nepavyko. Šiauliai turėjo dar kelias progas sušvelninti rezultatą. Tačiau didesnių nemalonumų Atlanto vartininkui Arnui Lekevičiui tai neatnešė. Kai kurie žiūrovai nusivylę žaidimu ir rezultatu, paliko stadioną, dar nesulaukė varžybų pabaigos. Apie rungtynes komandų treneriai. Treneri, po sėkmingų rungtynių su Vėtra, toks prastas žaidimas, kaip galit pakomentuoti? Gal tikrai tokie, trūko tokie šviežumo, po praeitų rungtynių tikrai vyrai atidavė visas jėgas, pergaliai pasiekti ir šiandien truputį jutos tasai, kad neturi tokie jėgelės truputį. Antras dalyks, kad Fortuna nusisukė nuo mūsų 11 metrų mušant ir gal tas įmuštas įvartis pakeistų rungtynių eigą visą. Pasisekė ar taip ir planavot, kad Šiauliuose laimėti? Apie sėkmę negalim kalbėti, nes buvo vienas pasakyta, kad nebūtų vien tik tai emocijos, kada gražių stiliumi, gražių žaidimą pražaidimą ekraną, kad nebūtų tai vienkartinis dalykas, buvo griežtai akcentuojama tas, kad komanda suprastų, nes Šiauliai po pralaimėjimo ir po gražaus laimėjimo prieš Vėtrą taip pat planavo sėkmingai sužaisti su mumis, aš nebejoju, bet mes tvarkingiau vykdėm viską, aišku, po ekrano turėjau du gynėjus pakeisti, tai yra labai jautėsi, nes ir 11 metrų krašto gynėjas, kuris žaidė pirmas varžybas, uždirbo, ir Gnedojus, kuris daug duoda komandai, turėjo praleisti, bet aš galvoju, susitvarkė, gal čiučiut ir sėkmė, kada nerealizavo 11 metrų, bet aš galvoju, po to buvo ir į Šiaulius 11 metrų už grynas, kur turėjo iš tikrųjų paskirti, bet teisėjas manė kitaip, taip kad pelnėm antrą įvartį ir dar momentų turėjom, taip kad vartininkas užtikrintai sužaidė. Patenkintas 2-0 laimėti išvykoj, tai yra nepaprasta kiekvienai komandai ir žiūrint atgal, kaip mums nebesisekė, labai nesisekė ir žaidžiant su kitom komandom, kur palaimėdom, reiškia, bet to negražinsi, sėkmė biškį nusisukdot, šiandien aš galvoju, tendencingas rezultatas. Post scriptum fanams. Jeigu jūs manote, kad dūminės uždangos ir petardų sproginėjimai tribūnose padeda jūsų palaikomai komandai, ar papuošia rungtynes, jūs klystate. Nieko kito, kaip bauda klubui, jūsų chuliganiški veiksmai atnešti negali.